Sveiki, malonus kanalo Pozicijos televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje pokalbėje prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko pavaduotojas, Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcijos narys, gerimas Giedrius Surplys. Malonu matytis Giedriau mūsų studijoje. Na, o į mūsų žiūrovus kreipiuosi su tradiciniu prašymu. Susiraskite mygtuką su pakeltu nykščiu į viršų, paspauskite jį. Pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra žemiau laidos įrašą, na ir be jokios abejonės, užsiprenumeruokite, jeigu dar to nepadarėte, mūsų kanalą. Na, o su gerbiamu Giedriu šiandien kalbėsime apie užsienio politikos reikalus, neveltui aš jūs ir pristačiau kaip Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininko pavaduotoja. Ir prieš dvejus metus, na, Lietuva, mes labai jau garsiai skelbimės, kad stojame į teisingą demokratijos šalių pusę. Parlamentinių ryšių su Taivano grupės pirmininkas ponas Maldeikis, jisai karingai grumojo autoritariniai Kinijai. Buvo atidaryta, taip ir patys mes iki galo, bent aš tai iki galo nesupratau, kad ar tai taivaniečių, ar tai Taivano atstovybė. Vieni ją vadina ambasada, Kinija supyko, ėmėsi mums, manau, pakankamai skaudžių veiksmų, kirto per mūsų ekonomiką, sumažėjo uosto krova, sumažėjo Kinijos prekių importas į Lietuvą, lietuviškų eksportas į Kiniją ir panašiai ir panašiai. Na ir kągi, po dviejų metų į Lietuvą atvyksta Taivano užsienio reikalų ministras Džozefas Vu. Ir Gabrielius Landsbergis nusprendžia su juo nesusitikti. Tai kaip jūs pakomentuotumėt šitą visą situaciją? Žinot, aš taip ir pakomentavau, kai manęs paklausė žurnalistai, atsakydamas į Landsbergio pasakymą, kad jis nesusitinka su tuo žmogumi dėl to, kad Lietuva laikosi vienos Kinijos politikos. Tai aš sureagavau, kad man panašu, kad Lietuva laikosi vieno Landsbergio politikos. Nes iš tikrųjų mes nuo pat kadencijos pradžios matome labai neprofesionalią politiką. Ir aš noriu pabrėžti, kad kritika, kurios tikrai labai daug susilaukia Gabrielius Landsbergis kaip užsienio reikalų ministras, yra ne dėl to, kad Landsbergio tai yra politika, bet tiesiog dėl kokybinių parametrų. Jinai tiesiog yra neprognozuojama, neprofesionali ir neatsakinga. Tai ta ir demonstruoja visas šitas bangavimas, visos šitos juodi balti klavišai, kaip tik norit pavadinkit, dėl būtent taivaniečių atstovybės. Man atrodo, valdantieji patys susipainiojo ir nebesupranta, ar jie vykdo vertybinę, ar jie vykdo pragmatinę, nes lyg vienu metu pasakoja, kad ir tą vykdo, ar jie nori su Kinija santykius sugriauti galutinai, kas šiaip jau jiems sėkmingai labai ir pavyksta, ar jie nori dabar su ta Kinija santykius atkurti, ar jie nori susitikinėti su Taivano atstovais, ar jie nenori. Žodžiu, gaunasi visiškas chaosas, kuris mano giliu įsitikinimu didžiausią žalą Lietuvai daro per tai, kad mūsų sąjungininkai, tiek tie patys amerikiečiai, tiek europiečiai, na, nebesupranta, ko iš mūsų tikėtis. Ir štai dėl to yra didžiausia kritika. Ir žinot, kartais tie, kurie kritikuoja konservatorius dėl jų užsienio politikos, yra vadinami vatnikais, prorusiškais ir taip toliau. Teko girdėti. Jo, bet jeigu tokie epitetai klijuojami kritikam, kurie visiškai nekvestionuoja, kad su Kinija reikia, na, atstatyti balansą galios, nes mes tikrai esame, na, parsidavę, galim taip sakyti, per didelį importą. Bet, na, sako, kad tai galima daryti protingai. Tai jeigu tie kritikai yra vatnikai, tai turbūt vatnikais galima vadinti ir JAV prezidentą Bideną. Ir kitą savaitę susitikimas planuojamas. Būtent. Ir JAV, taip vadinamą, užsienio reikalų ministrą arba valstybės sekretorių Antonį Blinkeną, kuris irgi reguliariai susitikinėja. Ir Australijos premjerą, kuris šią savaitę buvo susitikęs su Kinijos kolega ir, na, Prancūzijos, Vokietijos, visų didžiųjų valstybių mūsų sąjungininkų lyderius. Taip kad, na, aš ir sakau, kad turbūt šita visa situacija mūsų konservatoriam turėtų parodyti, kad net jeigu tu ir norėtum, kad pasaulis būtų štai toks, kokį tu jį vaizduoji, jisai nebūtinai toks turi būti. Ir, na,
yra tas, žinot, Epikteto posakis, kad Dieve, duok man suprasti, ką aš galiu pakeisti ir ko negaliu pakeisti ir atskirti, na, nes tai yra, nu, protingo žmogaus racionalaus veikimo principas. Panašu, kad mūsų valdantieji, sakau, bandydami suklaidinti turbūt visuomenę dėl savo sprendimų, ir patys pasiklydo tarp trijų pušų. Ir mes tą patį matėme ir su Baltarusijos trašomis, ir su nuolatinė kova su prezidentu, ir, na, iš principo visus tris metus mes matėme kažkokią du žingsnius į priekį, tris žingsnius atgal žengiančią užsienio politiką. Bet išduokit paslaptį, kas ta vieno Landsbergio politika? Na, vieno Landsbergio politika aš pavadinčiau būtent tai, kad būtent šioje kadencijoje Lietuva tapo visiškai neprognozuojama partnerė. Mes susipykom su Kinija. Taip. Na, taip, mes esame skirtingose ideologinėse stovyklose, dėl to ginčytis turbūt nereikėtų. Taip, Kinija turi problemų su žmogaus teisėmis, taip, jinai turi problemų su demokratija ir tai nėra mūsų sąjungininkas. Faktas. Bet mes lygiai taip pat susipykome su Vokietija dėl tos brigados, taip, kuriai panašu, kad patys negalime paruošti infrastruktūros, bet, na, labai patogu kaltinti vokiečius, kad tos infrastruktūros nebus. Mes, na, nuolatos esam, kaip čia pasakyt, tokiuose įdomiuose santykiuose su Lenkija, dar prie PISO valdymo, kadangi, na, aš sakiau tą nuo pat pradžių, konservatoriai įsirašė į vyriausybės programą, kad jie laikysis strategiškai Berlyno Vokietijos ašies. Na, suprask to Europos Sąjungos forposto, sakykim taip. Ir apie Lenkiją kaip strateginę partnerę nėra nei žodžio mūsų vyriausybės programą. Fantastika. Galų gale mes, na, ir su Jungtinėm Amerikos valstijom, galima sakyti, susipykom, nes mūsų užsienio reikalų komiteto pirmininkas po NATO viršūnių susitikimo Vilniuje išdryso, kaip sakant, Lietuvoje dar tebesant Joe Bidenui paaiškinti, kad jis padarys viską, kad Joe Bidenas nebūtų perrinktas Amerikos prezidentu. Na tai štai, tai aš ir vadinu neprognozuojama vienišo kalavijo politika, kai mes tiesiog puolam visur, esame girdimi, taip, dėl to aš sutinku, už PR, taip vadinama, 10, bet, na, esam nepatikimi. Ir tas ko gero tikrai girdiminė iš geriausios pusės. Taip, ir tas tikrai plyšta per siūles, mes tą matome. Kaip jūs vertinat, vėlgi, ar kas tai vis dėlto yra, išsilavinimo, patirties toka? Nes, na, nu, iš tikrųjų, mūsų užsienio reikalų ministras pakankamai jaunas. Nu ir komiteto pirmininkas Pavilonis šiuo metu irgi. Žinot, jo gal patirtis šiek tiek didesnė, bet užsienio reikalų ministro patirtis užsienio politikoje, tai ko gero nulinė iki atėjimo šitą postą. Vėlgi, čia turbūt teoriškai žiūrint pasitvirtina ta taisyklė, kad, na, kiekvienas iš mūsų turime savo skirtą sritį ir ten geriausiai galime skleistis. Tai aš tikrai manau, kad Žygimantas Pavilionis, dabartinis užsienio reikalų komiteto pirmininkas, buvo puikus ambasadorius, bet, na, politikoje reikia šiek tiek daugiau. Reikia, na, tolimesnio strateginio matymo, reikia pasiskaičiuoti įmus, jeigu tu kažką darai. Ir, na, kartais tai stringa. Dabar su Gabrielium Landsbergiu mes turime atvirkštinį variantą. Kas būna, kai politikas be diplomatinės patirties ateina vadovauti užsienio politikai. Taip. Tai šioje vietoje, na, jam elementariai trūksta supratimo, kad vienas laukia ne karys, elementariai trūksta supratimo, kad, na, Lietuva kaip tokio dydžio valstybė, kokia jinai yra, yra būtina, na, jai būtina telkti koalicijas didesnių šalių, nes vėlgi aš tikrai myliu Ukrainą, žaviuosi jos žmonių kova ir jinai tikrai kovoja už mus ir mes Lietuva tikrai aktyviai, na, laikome jos frontą, sakykim taip, politinį frontą. Bet turim suprasti, kad jeigu kiltų trečiasis pasaulinis karas, tai didžioji dalis karių žūtų amerikiečių ir galbūt tų pačių vokiečių, ne mūsų, nes mes tiesiog neturime tų karių tiek. Didžioji ginkluotės dalis, didžioji biudžeto dalis būtų iš tų šalių, branduolinis karas, jeigu neduok Dieve jisai kiltų, tai jis būtų kariaujamas būtent tų šalių, ne mūsų. Dėl to mum kalbėti yra lengva, mum reikalauti yra daug lengva. Bet, na, turime suprasti, kad pajėgumai, struktūriniai veiksniai, tai yra didžiųjų šalių. Dėl to, kai atvažiuoja, na, tokios šalies užsienio reikalų ministras ir pradeda, na, spardyti koją duris ir arba užsienio reikalų komiteto pirmininkas mokyti Jungtinių Valstybių prezidentą, kaip reikia... Nu, pagaliau žadėjo gi rinkimus organizuoti. Taip, kaip reikia elgtis. Kad nebeišrinktų jau šitą prezidentą. Nu, natūralu, kad, ta prasme, ir mūsų sąjungininkam gali trūkti kantrybę. Tai vat, nu, čia ir yra turbūt labiausiai nepatirtis. Tiesiog
Žinot, jeigu aš atsistoju ant bačkos, pradedu šaukti ir, na, ateina 3 žmonės, man paploja, paskui gal 10, paskui gal 15, tai man irgi gali atrodyti, kad aš, nu, žiauriai fainiai kalbu. Bet ateis laikas, kai žodžius reikės pagrįsti, na, veiksmais, savo turimais ištekliais. Ir akivaizdu, kad, na, mes, sakau, turim tą vienišo kalavijo politiką, kur tik tai galim važiuoti per pasaulį ir rėkti, kaip mes giname demokratiją ir taip toliau. Kai mūsų pašoniai tuo pačiu, na, Baltarusiai klimsta gilyn, Armėnijos ir Azerbaidžano pasienyje vyksta ginkluotas konfliktas. Ir tai yra 6 rytų partnerystės šalis. Tai yra mūsų kaiminystė, kur mums tikrai turėtų būti labai skaudu ir labai svarbu, kad štai ten vyktų dreifas į vakarų civilizaciją, vyktų demokratijos plėtra, bet mes tuo tarpu, na, labai rūpinamės pietryčių Azijos regionu, labai rūpinamės Lotynų Ameriką ir tai yra gerai, deklaratyvu, bet ar mes turim resursų? Ar mes esame tas laisvės fakelas, ar mes esam tik degtukas, kuris blyksteli čia, blyksteli ten ir, na, mūsų partneriai supranta, kad galų gale, žinot, aš vėlgi labai kritikavau Seimo pirmininkės pastarąjį vizitą į Taivaną ir apie tai irgi galėsim pakalbėti, bet iš Pekino nelabai ir buvo reakcijos, nes tiesiog yra suprasta, kad, nu, na, tai, gal, tai yra šalis, kuri tiesiog... didelį riebų kryžą. Tai yra šalis, kuri va, tiesiog yra tokia ir niekas tai nebekreipė dėmesio. Taip. O jūs dabar, vat, sakykim, dėl to vat, poelgio mūsų užsienio reikalų ministro, jums nekyla tokia mintis, kad ko gero jį vis dėlto mūsų strateginiai partneriai, ar tai būtų, nu, gal ne amerikiečiai, gal labiau Europoje, tiesiog jam davė suprast, kad reikia tokius cirkus baigti. Ir dėl to jis primė tokį sprendimą. Aš esu visiškai tuo įsitikinęs. Ir žinot, na, vėlgi, mūsų užsienio reikalų ministras bandė aiškinti ir, aišku, na, iš karto jo partijos kolegos bandė tą palaikyti, kad jisai nesusitinka, nes nuosekliai vykdo Lietuvos užsienio politiką, kad mes pripažįstame vienos Kinijos politiką ir mes vykdomosios valdžios atstovai nesusitikinėjame. Bet palaukit, gerbėmėjai, tai o ką reiškia, jeigu Seimo pirmininkė vyksta į tą šalį? Jinai nėra eilinė Seimo narė. Taip. Jinai yra Seimui atstovaujanti figūra, kuri, jeigu kas nors atsitinka valstybės prezidentui, pavaduoja valstybės vadovą, valstybės prezidentą. Tai čia jau negalima kalbėti apie laisvą Seimo nario mandatą. Tai A. B... Ir aš atsiprašau, beje, įsiterpsiu. Nežinau, kad jūs iš kelionės grįžo tik tai šiandien, bet pradžioje buvo paskelbta, kad nesusitiks nei prezidentas, nei premjerė, nei Seimo pirmininkė prieš vykstant vizitų į užsienio reikalų ministro Taivano, nei užsienio reikalų ministras Gabrielis Landsbergis. Bet po to įvyko kažkoks stebuklas ir Seimo pirmininkė primė. Taip pat apie ką jau kalba. Čia irgi kas čia buvo, kaip sakoma, kokia burtų lazdelė kažkas mostelėjo. Vienas dalykas, jeigu tu nuosekliai laikaisi politikos, tai tu nesusitikinėjai aukščiausiose lygiuose. Mūsų Seimo pirmininkė susitiko. Antras dalykas, jeigu jau atvažiuoja užsienio reikalų ministras, nesvarbu, kad kvazi valstybinio darinio, bet laikanti save užsienio reikalų ministru, tai jis nevažiuoja šiaip savo, neturistautgi važiavo, jis važiavo vizito. Tai reiškia, būna suderinta programa, nes diplomatijoje nebūna, neatsitiktinumų nebūna. Tai jeigu jau jis važiavo, reiškia, buvo sutarti kažkokie susitikimai. Tai, kad kažkas įvyko jam beskrendant, na, turbūt, sakau, čia mano versija, bet kad turbūt buvo mūsų sąjungininkų pasakymas, kad, nu, žiūrėkit, mums dabar dega visas pasaulis, mums dabar su Kinija mažiausiai reikia konflikto, ypač ginkluoto. Taip. Tai gal galit nebeskaluot, nu, susiturėkit, nors mėnesį ar kažką. Tai vat vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu jau jis atvyko ir mes aiškiname, kad nesusitiksime, tai kokio velnio tada susitikinėti neskelbtų būdu. Ir paskutinis dalykas, jeigu jau mes aiškinam, kad vykdomosios valdžios atstovai nesusitikinėja, tai ką Taivane veikia mūsų visai lėvice ministrų, mūsų žemės ūkio ministras, kodėl susitikinėja su savo atitikminimis. Tai, sakau, čia gaunasi vėl eilinį kartą toks kažkoks bandymas kažką pridengti, paslėpti ir, na, tai jau darosi, sakau, net jau panašu, kad Pekinas net nebereaguoja į tai. Ir mūsų sąjungininkai net nebereaguoja viešai, nes, na, jau nebeišeina atvinioti siūlą. Elementariai žodžiai nesutampa su darbais, tai čia kitaip ir žodžiai nesutampa su darbais ir tie žodžiai, jie keičiasi ir versijos keičiasi, bet tai buvo nuo pat pradžių. Aš tikrai norėčiau atsukti plokštelę atgal ir priminti, kaip
vyko susidūrimas, nesutarimai tarp Seimo užsienio reikalų komiteto ir ministerijos dėl to pavadinimo, taip, tarp prezidentūros ir ministerijos, tarp skirtingų ministerijų, kurios yra valdomos, na, koalicijos partnerių tarp ekonomikos ir inovacijų ir užsienio reikalų ministerijos, vyko nesusikalbėjimas. Ir kaip mums nuolat buvo keičiama versija, kad mes tą darome, a, pirmiausia, dėl ekonominių interesų, kad čia tuoj pasileis Taivano milijardinės investicijos, ir kai tai neįvykdavo, tada greitai būdavo... Nu, kelios konservatorių įmonės, kurios yra vieni iš didžiausių konservatorių partijos rėmėjai, tos gavo. Bet Lietuvos BVP pokyčiui tai turbūt net nesimato. Taip. Nu, bet jų rėmėjai bet apdovanoti. Bet kai pasipildavo kritika, kad žiūrėkit, tai kur tie žadėti milijonai ar milijardai, tada iškart būdavo peršokama, kad ne, ne, mes čia tą darom dėl saugumo. Tada, kai saugumo nieko negaudavom, nes, nu, vėlgi, būkim teisingi, NATO viršūnių susitikime Ukrainoje, Vilniuje, aš tikrai nuoširdžiai tikėjau, kad mes galime išprašyti amerikiečių, kad Ukrainai būtų įteiktas pakvietimas, ne narystė, ne derybos, tiesiog simbolinis žestas. Pasirodė, kad, na, vėlgi, mūsų raumenys per maži, mes per daug užsikėlėm lūkesčius ir su Seimo rezoliucija ir taip toliau. Ir aš vis dar kovoju ir dirbu pagal savo galimybes dėl to, kad Vašingtono dabar viršūnių susitikime Ukraina gautų tą kvietimą. Bet iš principo, na, tai, kas mums buvo pasakyta, kad žiūrėkit, dėl Taivano mums Amerika viską duos, viską padarys. Deja, bet nesirealizavo. Nesimato, kad kažkas taip jau skubėtų kažką duot. Bet vėlgi, mes jau šiek tiek užsinėme, dabar pabandykim taip vieną vietą gražiai sudėti ir pasižiūrėti, ką davė tokia keista užsienio politika. Aš kito žodžio negaliu vartoti, nebent kokį stipresnį, tik tai raščiau. Sakykim, vėlgi, buvo taip vadinamas trašų embargas. Nu, nepaėjo jisai. Buvo įvestos sankcijos geležinkelio tranzitui. Vėlgi nepaėjo, plus dar buvo, jūs geriau už mane žinot, buvogi skandalas Briuselyje, kada, kaip tai parašė labai įtakingas jau žurnalas Politiko, kad Briuselio biurokratai dirbo visą naktį, nes nežinojo, kaip išspręsti tą problemą, kurią sukėlė Lietuva, stabdydama tranzitą į Kaliningradą, nes pagaliau tai yra Europos dokumentuose numatyta. Taip, sakykime, vėlgi, polimas Ukrainoje stringa po klaustukų toks, na, gali būti vienaip, gali būti kitaip, visi dabar jau pripažįsta, kad, na, nėra taip gražu, kaip kartais pateikiama. Vėlgi, lyg tai remiam besalgiškai Izraelį, bet išlindo informacija, kad Gabrielius Landsbergis turėjo kontaktus su palestiniečių lyderiais ir netgi jam ten buvo užsiminta apie paramą prezidento rinkimuose, jeigu jisai padarys vienus ar kitus veiksmus. Vėlgi, jūs labai teisingai paminėjot, kad, na, kontaktai su taip vadinama Kubos mafija Amerikos senate. Ten jau tam veikėjui baudžiamoji byla iškelta. Tai kaip atrodo tas visas toks buketas užsienio politikos klaidų ir dėl ko aš tą viską ir išvardinau, kad ar nebus taip, kad ponas Gabrielius, kuris dabar jau mato save eurokomisaro ar kokiu nors kitam aukštam poste Europos Sąjungoje, kad, na, vis dėlto jis jokio posto tenai negaus, dėka tokių neprognozuojamų jo paties veiksmų. Tai žiūrėkit, man kažkaip čia peršasi tokia istorinė paralelė. Mes turėjome Lietuvos istorijoje, šiuolaikinės Lietuvos istorijoje panašų atvejį, kai Lietuva buvo pati didžiausia, pati stipriausia, su nieko neturinti draugauti ir ne prieš nieką nesilenkinti. Ir turbūt žinot, apie ką aš kalbu. Mūsų prezidenta Dalia Grybauskaitė laikėsi tokios pat politikos. Dėl to mes su Lenkai susipykom, dėl to mes su Amerika turėjom tokių, kaip sakant, pasistumdymų. Nu, nenuvyko į susitikimą su prezidento valstybė. Lygiai taip pat buvo kalbos apie Dalią Grybauskaitę, kai būsima NATO generalinė sekretorė, kai būsima Europos komisijos prezidentė. Gali tik juoktis išgirdęs. Ką aš noriu pasakyti, kad taip jau yra tarptautinėse organizacijose, kad dideliam valstybėm, tom, kurios, na, lemia politiką, patogu yra turėti mažų šalių atstovus vadovaujančiose pozicijose. Nes tada, na, tai yra kaip tokie neutralūs arbitrai tie mažų valstybių atstovai, kurie gali suvesti draugien didžiųjų valstybių interesus. Tai mes turim Valdį Dombrovskį, Latvį, kuris yra Europos komisijos viceprezidentas, mes turėjom Donaldą Tuską, kuris buvo Europos vadovų tarybos prezidentas. Lietuvių mes neturim, nes tie žmonės, kurie
yra sunkiai valdomi, tie mažų valstybių atstovai, kurie įsivaizduoja, kad jie gali diktuoti sąlygas, sakau, jie anksčiau ir vėliau atsibunda suprasdami, kad na, derybose užsienio politikoje yra sisteminiai veiksniai, tai reiškia, na, kaip tu garsiai kalbi, reki, ar kaip tu komunikuoji, bet yra struktūriniai veiksniai. Ir čia toj vietoj, na, mes vis tiek esam mažų valstybių atstovai ir jeigu mes nenorime būti nešališkai, jeigu mes nenorime būti naudingi, jeigu mes nenorime telkti, o norime tik tai būti aukščiau Amerikos ar aukščiau Vokietijos, tai niekam mūsų nereikia. Dėl to aš dėl Gabrieliaus Landsbergio aspiracijų, sakykime taip, į tarptautinės kažkokias organizacijas važiuoti į vadovaujančias pozicijas, aš turiu gilių abejonių. Dėl komisaro sprendžia Lietuva, tai čia dar mes matysim, kaip Lietuva nuspręs, bet... Nu, teoriškai balsavimas vyksta ir parlamente. Taip, bet deleguoja Lietuva, tai čia sakykime... Gali ir nepriimti teoriškai. Jo. Nežinau, ko dažnai būna tokie atvejai, ko gero labai retai, bet vienas kitas yra buvęs. Yra buvęs. Šalies deleguoto atstovo, praeitai kadencijoje Europos parlamentas pasakė ne, netinka. Taip, ir praeitai kadencijoje buvo. Bet iš principo, sakau, nu, valstybė pati apsisprendžia ir čia mes tikrai dar, manau, palaužysime iečių, ką mes siunčiam į Europos komisarus. Bet kalbant rimčiau, kalbant apie Lietuvos interesus, tai ne su visais dalykais, kuriuos jūs, Kęstuti, pasakėt, aš esu linkęs sutikti. Aš šiaip, na... Tai nebūtina. Jo, aš ką noriu pasakyti, aš netikiu sąmokslo teorijomis, aš nu, netikiu ten, kad čia ne jūs sakėt, bet šiaip manau, kad yra žmonių, kurie to tiki, kad rugsėjo 11 amerikiečiai patys į save ten bombardavo. Aš tai tikrai jo, kad ten koronavirusą kažkas sukūrė ir ten kažkas platino. Aš tik noriu pasakyti štai ką, kad visi tie veiksmai, kuriuos padarė mūsų valdantieji užsienio politikoje, jie buvo puikus pavyzdys, kai tu pasakai A, bet neturi jokio plano, nu, už to A. Tu nežinai, iš kur tu gausi resursų. Tu nesupranti, kad tu pasiektum savo politikos tikslus, būtini didesni partneriai, sąjungininkai už tavęs. Tai taip, mes labai garsiai šaukėme, labai, na, garsiai demonstravome ir parama Baltarusijos žmonėms, ir parama Ukrainai, bet labai mažai galvojame apie strateginius veiksnius. Tai dėl Ukrainos daugiau, bet ypač dėl Baltarusijos mes nepagalvojame, kas galėtų nutikti, mes nepagalvojame prisitraukti daugiau amerikiečių, kad jų ten būtų gale, kuri, na, spaustų Lukašenką, sakykime taip, iki galo kapituliuoti. Tai dėl tų strateginių žingsnių nenumatymo taip ir gavosi, kad iš tikrųjų, na, šaukimo yra daug, bet rezultatų dėja nėra daug. Ir tada mes patys pradedam slyščioti vėl ant banano žievės, pasimetę tą banano žievę, nes su tais pačiais Baltarusiais, ne visiškai, kaip čia pasakyti, man yra patogu prieš juos, nes mes visus pakvietėm, mūsų dar vyriausybė atsivežė Svetlaną Cichanovską į Lietuvą, ją priglobė, suteikė jai tribūną ir taip toliau. Bet išlaikymą pagaliau. Ir išlaikymą, ir aš manau, kad tai yra svarbu, bet šią vasarą mes sugalvojam, kad, o žiūrėkit, dabar mes pradėsim jūs pabiškį spraigyti lauk iš Lietuvos, nes jūs mums sukėlėt įtarimų. Arba mes įvesim griežtesnės sankcijas, tai įvažiavimo taisyklės. Tai turbūt tai reikėjo daryti, kai Baltarusijoje buvo Vagneris ir, nu, iš tikrųjų, mūsų tarnybos irgi neguminės, jos turi resursų, kurie yra riboti ir jiem reikia, na, patikrinti visus tos žmonės, kurie atvažiuoja, gal jie dirbo KGB, gal jie tarnavo kariuomenį, gal jie tebe gamina kažką kariuomenį ir taip toliau, bet rudenį viskas nutilo ir po kilimų yra šnapždamasi, ai, žinot, nenorim čia, tai vėl, tie žmonės... Nėra jokio nuseklumo. Tie žmonės sudirginti, vėl kalba apie tai, kad, žiūrėkit, Lietuva nuo mūsų nusisuka, o mes vėl pasikrapštom nors ir sakom, ai, ne, žinot, mes čia pajokavom. Susakart vėlų lygiai tas pats. Nu, tai sakau, baisiausias dalykas yra tai, kad mes nesugebėjome pagalvoti bent jau trijų žingsnių į priekį. Tai vat apie tuos tris žingsnius aš dabar prisiminiau tokią frazę, nu, garsią frazę Napoleono. Napoleono garsią frazę, bet tada jisai buvo iš tikrųjų, na, jos ir šlovė zenite, ir stiprią kariuomenę turėjo ir didžiulę įtaką. Tai jis taip mėgdavo sakyti, kad svarbiausia įsivelti mūšį, o paskui duosis matyti. Tai bet tai, kai tą daro Napoleoną šlovė zenite, tai gal ir viskas tvarkoja, bet kai tą daro, na, tie žmonės, kuriems iki Napoleono labai toli, arba, nu, Napoleonu galėtų būti laikomi vienoje ar kitoje ligoninėje viso labo, nu, tai tada tas tęsinio neturėjimas, ko gero, iš tikrųjų prie gero nepriveda. Šiaip mūsų užsienio politikoje visą laiką vyravo tokia taisyklė. Mes identifikuojame savo interesus ir taip,
atsiginti nuo Rusijos, stiprinti mūsų kaimininės valstybės yra mūsų gyvybinis interesas. Turbūt dėl to niekas nesiginčia. Bet kai mes tos interesus identifikuojam, tada važiuojame, skambiname Vašingtoną, Londoną, Berlyną, Briuselį, Paryžių, Varšuvą, mūsų Baltijos SS, gerai, Nordikus, Šiaurės šalis, ir derinam pozicijas, kad mūsų interesas taptų didžiųjų valstybių interesų. Taip. Ką mes darom šitoj kadencijai, mes net neturim intereso, mes iškeliame vėliavą, su visais susipykstame, o tada atsisukam ir sakom, žiūrėkit, mes čia su Kinija susipykot, gal jūs galėtumėt mus pridengti? Nu ir kaip? Mūsų partneriai tą daro, bet ateina laikas, kai jie pradeda sakyti, palaukit, Hebra, nu tai gal pasitarkit kitą kartą. Prieš tai prieš darydami kažką. Ir čia aš kalbu ne iš sapnų savo, ne iš fantazijų. Taip yra, kai išjungi rampos šviesas ir kalbėsi su diplomatais ar su tais pačiais politikais, tai pozicija yra būtent tokia. Taip, jūs Lietuva labai drąsi valstybė, nu jūs šaunuoliai, bet ar nors viena kita valstybė, kaip žadėjo, arba kaip mūsų valdantieji prognozavo, pavadino atstovybę taivaniečių? Ne viena. Amerikiečiai žadėjo tą padaryti, nepadarė. Taip, kad na visi matuojasi. Ir ta pati mūsų Seimo pirmininkė, kuri irgi buvo paskelbusi garsiai, kad jinai nusiveš į Taivaną aplinkinių mūsų kaiminių šalių parlamentų pirmininkus, važiavo viena. Tai štai jums ir pavyzdys. Gal kaiminių šalių parlamentų pirmininkams rūpi jų valstybės interesai? Mūsiškiai gal nelabai rūpi, o jiem gal rūpi labiau. Aš neseniai esu politikoje, bet na, labai noriu vis dar tikėti, kad tikrai visi mes galvojam apie Lietuvą ir mums rūpi Lietuvos interesai. Tik tai nu vėlgi, kai tu veiki nepagalvotai. Kai vaikus siunti į Ameriką, tai klausimas apie kieno interesus tu galvoji. Kai tu veiki nepasvarstęs, nepagalvojęs ir, na, sakykime vėlgi, nepasitaręs nei su verslu, nei su akademinė bendruomenė, nei galų galę su savo kolegomis, tame pačiame Seime ar ten prezidentūrai, taip ir gaunasi. Kita vertus, na, jeigu žiūrint visą kadenciją, matant, kad konservatoriai nuo pat pirmosios dienos, kai atėjo į Seimą, iškart pradėjo kovą su prezidentu, kuris pagal konstituciją yra atsakingas už užsienio politiką, dėl to, kas važiuos į Europos vadovų tarybą, dėl to, kaip su tais ambasadoriais bus, dėl to, ką mes skirsim ar neskirsim į Europos Sąjungos atstovus, tai nu, mes 2 metus neturėjom ambasadoriaus ir Gabrielius Landsbergis, kuris tokį aukštą iškėlę standartą, kad tai bus depolitizuota ambasadorių atranka, išsiuntė savo viceministrą. Tai, na, dar vienas pavyzdys. Tai pagaliau ir dabargi skandalai su 2 ambasadoriais. Su ambasadoriu Londone ir su ambasadoriu prie NATO. Prie NATO, taip. Tai sakau, na, niekaip nesusiveda galai ir kad ir kaip norėtųsi tikėti, kad tai tiesiog yra neišmanimas, bet nori ar nenori, tai kenkia Lietuvos interesams. Na, jeigu neišmanimas, tai čia, kaip sakoma, mažiausia bėda, bet atsiranda vis daugiau, na, ir apžvalgininkų, ir politikų pasakymų, kad, na, gal tai nėra tik neišmanimas, gal tai yra ir sąmoninga veikla. Vėlgi, žinot, turbūt konservatoriai puikiai žino tą teorinę frazę, kad rinkimai baigėsi, rinkimai prasideda. Akivaizdu, kad Šimonytei labai sunku buvo susitaikyti su pralaimėjimu prezidento rinkimuose. Ir nuo pat pirmosios Seimo kadencijos dienos tas puolimas prieš prezidentą, aš esu įstikinęs, kad tai yra nieko kito, tik tai naujų prezidento rinkimų kampanija. Savo esme tai yra nusikalstama, nes na, tu gali konkuruoti politinėje kovoje, politika yra idėjų kova, bet tu turbūt negali, būdamas valdžioje, laimėjęs valdžią savo žmonių pasitikėjimą, naudoti tos valdžios tik savo tikslams, suprasdamas, kad nuo to nukenčia valstybės interesai. Tai čia turbūt reikia konstatuoti. Na kągi, dėkuoju Jums labai už pokalbį, dėkuoju Jums už paaiškinimus ir Jums leidus užbaigsiu šitą pokalbį gal ne visai diplomatinę frazę, ką jau padarysi, bet išvadą aš darau tokią, kad realiai vis dėlto yra 2 rūšių. Vienis aukštai skraido, nu, o kiti lesioja, sakykim taip, šudelius. Tai kągi, mėly žiūrovai, su tokiu jumoru ir baigiu šią laidą, dėkuoju Jums uždėmesi, susiraskite mygtuką su nykščiu pakeltu į viršų, paspauskite jį, pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra YouTube kanale žemiau mūsų laidos įrašo ir be jokios abejonės prašau visų prenumeruokite opozicijos televizijos kanalą. Dar kartą dėkoju gerbiamam Giedriui už malonų
pokalbį su jumoru. Ačiū, kad atėjote į mūsų studiją. Ačiū, kad suteikėte informaciją mūsų žiūrovams. Sudie, iki kitų susitikimų. Sudie. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sąskaitos.